Sveiki. Gaminsiu šiandien Briuselio kopūstus, taigi nusprendžiau parodyti ir jums, kaip pasigaminti greitai ir paprastai šitą puikią daržovę. Daug kas turbūt nevalgo dažnai Briuselio kopūstų, nes galbūt nepatinka skonis. Aš irgi buvau tarp šitų žmonių, kol pagaliau paragavau gerai paruoštų Briuselio kopūstų. Tai yra, niekada daugiau gyvenime nenaudosiu šaldytų Briuselio kopūstų, nes jie yra tragiškai neskanus ir visiškai nežinau, kodėl juos šaldo ir kaip iš vis juos tada naudoti, nes jie būna pažliugę, minkšti ir, nu, žodžiu, neskanus. Taigi, šiandien turiu šviežių, nes tik šviežius Briuselio kopūstus reikia bandyti naudoti. Tai va. Čia pirkau šitą pakelį. 200 gramų Briuselio kopūstų. Pirkau Lidle, kainavo 99 centus, taigi tikrai nebrangus. Ir ką reikia dabar su jais daryti? Jie yra, kaip matot, tokie visai nemažučiai. Taigi, reikia juos nuplauti, nulupti išorinius lapelius ir šituos kotukus nupjauti. Tuoj parodysiu kaip. Nuplauti Briuselio kopūstai. Jie yra kieti. Atrodo tikrai gražiai šviežus. Taigi, reikia nulupti išorinius du lapelius. Šitą nulupam. Va. Žodžiu, į pačių išorinių lapelių nereikia, jie būna purvini. Tai vat, ir reikia dar nupjauti šitą kotuką. Po to gali jie vis tiek dar būti šiek tiek nešvarus, tai reiktų viską dar kartą nuplauti ir bus galima pjaustyti. Visiškai paruošti pjaustymui Briuselio kopūstai. Visi lapeliai, kurie buvo išoriniai kažkokie sudaužyti, pageltę, patamsėję, purvini, nulupyti, nupjautas ir kotukas, kuris buvo irgi purvinas ir jo nereikia. Tai va, dabar ką reikia daryti, tai perpjauti juos per pusę. Ta ir padarom. Va taip, per pusę persipjauna. Keptuvė, pilam alyvuogių aliejus. Labai daug nereikia. Keptuvė turi būti gerai įkaitus, kad iškart pradėtų briuseliniai kopūstai šiek tiek apskrusti. Kopūstėliai apskrūdo. Matos tokie rusti. Kai jie šiek tiek apskrunda, čia būna kažkur porą minučių, tada beriam druską ir pipirai. Porą šiukštų druskos, vienas žiuptelis pipirų. Aš dabar čia turiu prapjautą apelsiną, kurį nepanaudojau anksčiau. Tai spausim apelsino sulčių. Ir turiu balzaminio acto. Biški balzaminis. Žiauriai tinka prie briuselinių. Viską negaunasi. Šiek tiek, nedaug, keletą šlakelių. Ir užmaišom dar kartą. Būtina palikti ugnį ant didžiausios, nes kadangi jie nuo skysčių sušlapo, kad nepradėtų tušti, nes tada neapskrus šonai ir išorė. Tai va, dar pakepti kokias nuolat vartant, 4-5 minutės, neilgiau 10 minučių iš vis kepti briuselinius kopūstus. Tai va. Iškepė Briuselio kopūstai, tokie rudi dėl balzaminio acto. Tai va, kadangi man dar trūko šiek tiek rūgštumo, tai dadėjau pusę citrinos sulčių, jau iškepus taip grinai apšlakščiau. Skanaus!